Sveiki susitikę šeimos skonį istorijose ir šiandieną turime dar vieną svečią, Herman de Goyado, kuris mums parodys ir mus pamokys, kaip gaminti meksikietiškos virtuvės patiekalą, kuris vadinasi... Vadinasi tinga. Tinga. Tinga yra vištienos patiekalas su pomidorų padažiais, labai būdinga iš Meksiko ir sakyčiau labai labai skanus. Super, gerai. Tai čia toks vienas iš tradicinių, ar ne? Teisingai. Teisingai, super. Labai, labai tradicinės yra iš tikrųjų nesudėtinga. Taip. Ir labai populiariai, sakysiu, tada Meksiko, ir greitai paruošta ir skanu. Super, gerai. Tai žodžiu, galime galbūt pradėti nuo ingredientų ir ką mes čia turime, trumpai galim pasikalbėti, papasakyti, ką nu maždaug naudosim. Teisingai. Čia yra vištienos patiekalas, viso pirmo. Turim čia vištienos krūtinėlę. Taip. Na, mes pirmą turim virti. Taip. Išvirti. Ir to mes darysim pirmą, tada paruošti vištienos pirmas. Ne? Nes turi būti jau, čia yra, kaip sako, krūtinėlė. Ir po to turim, kai bus jau užvertas, turim suplėšyti. Taip. Tada mes viso pirmo darysim taip. Dėl to turim čia salieras. Taip. Na, tam, kas bus skanu. Tada turim čia saliero, nu, visas tas... Visą ir naudosim, ar ne? Ne, tikrai ne? Nereikės tai daug, čia yra pusė kilogramo maždaug. Taip. Nu, aš sakysiu, reikės kokio, sakysim, trys, keturi, kaip šakelius, ne? Gerai, super. Pavai, tai čia turim trys, turim pjauti. Taip, nupjauti tas pjauta, šitų tris. Nereikės, taip? Reikia, visas reikės tas gali visą. Būti. Gerai. Ir šitas dėsim. Irgi taip pat. Virti šalia mūsų vištieną, taip. Turi būti morkas. Morka, na, gerai. Tokį kaip mini sultinuką padarysim. Teisingai, taip. Darom kaip sultinys, tai tik verdam. Darom tos daržovės, kad viskas bus būtų skonio. Mes po to galime ir naudoti tą sultinys irgi truputį. Taip, tai na? Du viename gaunam ir sultinio, ir patiekalą. Super, gerai. Turim čia, šitas gali būti ir taip. Ir taip pat dedam truputį svogūną, truputį svogūną, vieną mažą, nedidelę. Taip, pasiruošiu. Darim daryti, pasiruošti, na. Gerai, darom vieną. Ir dėsim viską į puodą, taip? Dėsim viską į puodą, tiesiog taip. Gerai. Ir aišku, čia turim irgi tas... Pipirai irgi, nežinau, 3, 4, 5, nu kaip pagalis skonio, kaip jūs norit. Ana. Taip. Ir viskas tada dedam į mūsų puodą. Ana, čia dedam taip. Vienas, du. Ir kiek laiko virsime? Virsim, sakysiu, kokio 20 minučių, 25 minutės. Ana, svarbiausia, kad matai vištieną nelabai. Reikia daug virinti, turim čia, dedam viskas ir taip. Paliek, netelps paskui. Netelps. Gerai. O šitas tai, kad turim jau, reikia verdinti ir kaip bus pasiruošęs, turėsim plišyti. Suplėšyti, taip. Sudėjome savo visus ingredientus ir kol virs, galime šiek tiek, norėčiau jūsų paklausti, koks jūsų kelias buvo. Į Lietuvą ir kaip jūs atvykote ir kiek jūs dabar esat jau Lietuvoj? Taip, aš jau Lietuvoj apie 17 metų. Aš atvažiavau čia, kad dar Lietuva dar netgi nebuvo Europos Sąjunga. Taip. Ir aš daug keliavau visam pasaulyje, atvažiavau čia į Lietuvą ir manau, kad čia labai gražus šalis ir aš pasilikau jau čia. Taip. Ir... Kaip aš atvažiavau, visų pirma, mes buvom, daug meksikiečių čia nebuvo tikrai, taip. Buvo kokio 5-10. Taip. Bet jau šiuo metu daugėja mes meksikiečiai čia Lietuvoje. O kas traukia į Lietuvą, kaip jūs galvojat? Ai, man atrodo, kad čia Lietuva yra labai, labai natūralus šalis, labai taip. Gražus, mažas, palyginas Meksiką, ramus. Ne? Ir to iš tikrųjų mums labai patinka. Mums patinka, kad yra keturios sezonos. Ne? Taip. Ir matosi sniegas, ir ruduo, ir viso to. Ir man atrodo,
Mums labai, mums labai patinka. Patinka. Tai žodžiu, kažkokia bendruomenė jau yra susiformavusi ir taip. Jūs ar susitinkat, ar veikiat kažką, ar turit šventes kažkokias bendras? Tai mes turim jau meksikietiškas bendruomenę. Kaip sakau, mes esim dabar apie 70 meksikiečių, čia visom Lietuvoj ir Kaune, Kaune yra ir Klaipėdo yra meksikiečiai. Ir tai bandom, kaip įmanoma susirinkti. Švenčiam taip, ypač mūsų nepriklausomybės dienos, kur yra rugsėjo 15, taip. Tada jau netrukus greitė, bus tada mūsų nepriklausomybės šventės. Ir iš tikrųjų mes susirinksim ir ko nors darysim išvesti. O kaip švenčiat Lietuvai, gaminat? Taip, bandom gaminti, ana. Gaminam ko nors valgyt. Praeitais metais netgi mes darom Rotušės aikštė pasirodymas, parodo meksikietiškos. Nu taip, šokis buvo praeitais metais. Kokį šokį šokat? Nu, labai tas tautinės, sakysime, ne? Tautinės, kur čia nėra tas, kaip visi žino, bačiat, nebuvo tokių. Nu, tautinės tas būtent. Ir iš skirtingių regionų, Meksikos regionas, ne? Tada buvo labai, labai malonu. Irgi, kaip pasakyti, nu, geri mūsų tequila, aišku, nu, išvenčiam. Bandom turėti labai linksmą dieną. Gaminsime padažą dabar, ar ne, kuris yra sudedamoji mūsų patiekalo dalis ir nuo ko mes pradėsim? Mes pradėsim pirmą pjauti svogūnį. Svogūnus. No, čia yra tikrai skonio reikalų, būna Meksikoj tie, kur labai mėgsta su daug svogūnų. Nu, sakyčiau, kad gal, jeigu, nu, tos vidutinio dydžio svogūnai galima naudoti kokius tris. Tris, gerai. Tai bus laiko dabar, kadangi pjausysim tris svogūnus, šiek tiek dar pakalbėti apie jūsų gyvenimą, galbūt tada galima Lietuvoje. Kaip jums čia sekasi, kaip sekasi įsikurti, gal kažkokiam savo veiklom norit pasidalinti? Nu taip, dabar labai noriu pasakyti, kad dabar, nu, kiek jau mato gyveno Lietuvoje, jau prieš 12 metų aš pradėjau, sakysim, nu, kaip verslas. Taip. Ir turiu ispanų kalbos mokyklą. Taip, super, gerai. Per mano mokyklą, ispanų kalbos namai, taip. Mes turim kursai žmonėms, kuri nori mokytis ispanų kalbą. Ispanų kalbą. Ir ar daug lietuvių yra, kurie nori mokytis ispanų kalbos? Aš sakyčiau, kad taip. Kad yra nemažai žmonių, kuris iš tikrųjų domina ispanų kalbą. Taip. Žmonės iš Lietuvos vajoja labai dažnai į Ispaniją. Dabar tapo labai populiaru po pandemijos. Žmonės vajoja į Meksiką irgi, tapo labai populiare. Ir dalykas yra tai, kad ir taip, ir Ispanija, ir Meksika, žmonės, kuris vajoja, mato, kad žmonės nelabai kalba kartais angliškai. Taip. Lietuviškai iš tikrųjų visai ne. Jo, jau apie lietuvių tai nekalbėkim, bet ir angliškai irgi, ar ne? Ir angliškai irgi, taip, sunku. Ne? Tada žmonės labai patinka, grįžta, nori grįžti ir bendrauti su žmonėmis ten Ispanija, Meksiko. Taip, ypač tam, kad galėtum pažinti kultūrą, mano. Teisingai, žiūrėti iš arčio kultūrą. Ir, aišku, ateinai sakė, norim kalbėti, išmokti, kalbėti ispanų. Ar lengva lietuviams mokytis ispanų kalbos? Man atrodo, kad labai taip. Tikrai. Jum neturim jokių problemų mokyti ispanų kalbą. Ir ypač lietuviai, kaip pradeda, nu, kad moka jau normaliai gerai, kalba super gražiai, super puikiai. Tai čia dabar motivacija visiems. Galvokit, ateina rugsėjais, reikia įt mokytis. Lietuviai kalba be akcentų, tarimas visada išeina natūraliai, viskas. Geras. Super. Kažkaip nebūčiau pagalvojus, bet nu, dabar taip. Faina, pamotivavo. Ir iš tikrųjų, sakyčiau, kad netai sudėtinga. Netai sudėtinga, kai lietuvių kalba tikrai. Nes lietuvių kalba yra labai sunki. Bet ispanų kalba, sakyčiau, yra labai draugiška. Taip. Kaip iš kartai ir kartais klausom, kad žmonės Meksikoje arba Ispanijoje yra draugiškai, irgi yra ir kalba. Tada mes jau pjaunam čia mūsų svogūnę. Taip, čia jau dabar ir supjaustam, ar ne? Gerai.
Tada jau taip galima palikti čia kol kas. Ai, palieku. Dabar sekantis dalykas reikia čia daryti yra mūsų pomidorai. Taip. Pomidorai, sakysim, dabar ruošiam kokią pusę kilogramų mėsos. Ana? Taip. Sakyčiau, kad čia reikėtų kokią, tam, kad bus nelabai sausa. Taip. Sakyčiau, drėgmės duosim. Sakysim, keturis pomidorus. Čia yra kiek? Maždaug kilogramų, gali būti dar vienas pridėti. No? Gerai. Sakyčiau, čia yra kilogramų pomidorų. Gerai. Tada šitas vienintelį dalyką reikia daryti. Mes visada pjaunam tas centrukas. Taip. Pjaunam gabalėlis, nes po to turim sutrinti. Trinsime blenderį, ar ne? Tai blenderį yra, viską sutrinsim. Super. Gerai, tai šiandien gaminam tingą. Taip, tingą. Taip. O tada dar pakalbėkime apie kitus patiekalus. Gal mes turbūt lietuviai, tai geriausiai takos žinom, ne? Žinom tako, taip. Nežinau, dar gal seviče yra? Taip, yra, yra kažkur taip, Meksikos tempė. Ką mes dar žinom? Burritos, taip čia yra, sakyčiau, labiau tas Tex-Mex. Ok, dalykas, tai čia toks netikras, mes jau išmokė, ar ne? Taip, nes daug meksikiečių važiavo gyventi Amerikoje. Taip. Na? Ir ten alekai bando daryti savo meksikietiškas patiekalas. Ir gavosi tas miksas, na? Meksiko su to... Supopuliarintas toks, ar ne? Amerikietiško skonio, no, ir tai yra burrito, bet irgi yra. Gerai, tai tada pasidalinkit, kas yra tikras meksikietiškas maistas. Nu, pas mus taip, svarbiausia dalykas yra taip, ne? Kai mes kalbėjom, tas tako, viskas darom, valgom su tortillas, kukurūzų tortillas, ne? Viskas valgom taip. Ir svarbiausia dalyka, man atrodo, mūsų, sakysim, svarbiausia dalyka, kalbant apie meksikietiškas maistas, yra Chile. Chile, taip. Mes turim labai vairių ir skirtingių Chile, ane? Taip. Ir visi galvoja, kad meksikietiškas patiekalas visada yra aštrus, ane? Taip. O ne taip. Mes turim Chile, kuri duoda tik skonio. Taip. Ir iš tikrųjų nėra aštrus. Taip. Ane? Ir su to galim padaryti skirtingų mesos. Jautenos, kiaulienos, vištienos. Mes dažniausia valgom ir su ryžiais. Taip. Na, tai irgi labai populiaru. Ir valgom, tos vietoj duonos naudoja tortillas. Tortillas. Nu, ir taip yra mūsų pagrandinės. Vienas iš žinomiausias patiekalas pasaulyje yra mole. Mole? Čia yra padažas, kurį darom su visokių... Ir visokio, kaip pasakyti, ingredientų, bet ypač čilių skirtingių, bananų, šokoladas. Šokoladas. Ir bananas. Turi virš 20 ingredientų. Oho. Ir čia jau tikrai yra labai žinomas pasaulyje. Wow, bet nesuragavus ir net girdėjus. Nu taip, būna. O Lietuvoje įmanoma kažkur paragauti jo? Nemanau, kad čia Lietuvoje būtų kur paragauti. Taip, bet Lietuvoje situacija yra tokia, kad mes šiek tiek esam susipažinę su meksikietiška virtuve, bet gal ne iki galo, ar ne? Ne iki galo, teisingai. Jau prasideda po truputį. Taip, jau ieškam. Žmonės duomina, ypač tie, kur važiavo jau į Meksiką, grįžta ir sakė, o, aš paragavau ten, tas patiekalas. Ir nebesinori to tokio jau paprasto. Taisingai, jau žino, taip, čia Lietuvoje jau žmonės žino apie meksikietiškas patiekalas. Super, labai gerai. Tada, žiūrėk, jau pjaunom šitas, o dabar ateina laikas. Blenderį. Tada dalykas yra tai, turim čia mūsų blenderį. Atskelsiu. Ir tiesiog dedam mūsų pomidorą. Tai žodžiu, nei keptą, nei virtą, tiesiog dabar sublenderuojam. Taip, blenderuojam tiesiog, čia nieko tokio, viskas taip. Gerai. Ar labai smulkiai reikia sublenderuoti? A ver, nu, nelabai sakyčiau, ane, reikia tokio. Ir čia labai svarbu dalyką. Tada, vienas iš svarbiausias dalykas darysim dabar, yra dėti prieskonių čia. Gerai. Tada galim dėti čia. Nu, paprastų pipirų. Pipirai malti, taip? Pipirai malti. Gerai. Dedam, nu, žingsnelį, taip. Čia yra... Bazilikas. Bazilikas. Nu, irgi truputį, jau priklauso, kaip žmonės. Nu, jis pasakysiu porų žingsnelį. Gerai.
Raudonėlis irgi. Dedam, taip. Yra. Čia, žodžiu, šita dalis yra pagal skonį. Pagal skonį, taip, taip, taip. Gerai. Ir irgi čia druska, na, druskos, nu, irgi pagal kiek norim. Galim čia porų vienalus, sakysim. Ir ateina esbarbiausias dalykas mūsų patiekalų. Slapti ingredientai, kur šita tinga negali trūkti. Čia yra chipotle. Chipotle. Okay. Čia yra labai, labai skanus. Na, čia jau... O pa, dabar, nes turbūt ne visi žino, kas čia yra, ar ne, kas šitam slaptam, toj slaptoj skardiniai. Tai dabar trumpai papasakokit. Chipotle, tai čia yra... Pasta? A ver, chipotle, viso pirmo, čia yra paprastu chile, na? Taip. Po tomes la turim dėti, kaip pasakyti, džiovinti. Džiovinti. Kai bus jau džiovinęs viskas, kaip pomidoro, tas yra. Taip. Mes darom su padažu. Taip. Čia iš tikrųjų aš nežinau, kaip jie daro Meksiko su kokiu padažu, bet po to gaunasi, kaip tas tikras šilės labai minkština ir gaunasi tas skonės, labai, labai ypatingas skonės, šiaip ir aštrus. Jis šitą pastą jau yra aštri, tai čia iš čia gausim aštrumą, taip? Ir, ir priklauso, kiek norim padaryti aštrų, galima dėti į mūsų mišinis čia. Tai šiandien darysim aštrį? Taip. Gerai. Darysim nepagailiausiam. Gerai. Na, turim valgyti. To iš aukštelį surasim. Turim valgyti tikrai, kaip ir aš parodysiu visiems, kaip atrodo. Gerai, aš galvojau, čia visai kitaip atrodys. Kaip atrodo, čia yra mūsų čiliukų. Gali būti tokio, čia jau yra tas visas čilė. Taip. Ir jeigu nenorit labai aštų, nu galima tiesiog pridėti vienas. Tai mes... Tiek svarbiausia dalyka yra, kad duoda skonio. To skonio, kad duoda yra super. O jeigu visus dėtume? O jeigu visus dėtume, būtų labai aštru. Aš, kaip sako, daryčiau normalę. Galima, matai, čia yra irgi tas sultinys, kurį aš pasakau, irgi dedam truputį porų šaukštelių. Gerai. Taip. Ir kur galima nusipirkti šitą dalyką? Dabar Lietuvoje jau yra vietų, kur galima pirkti. Galima įsigyti, galima įsigyti, yra internetų parduotuvės, kur galima įsigyti. Kartais būna į paprastų, kaip pasakyti, parduotuvę. Taip. Bet kiekvieną dieną pastebėjau, kad daugiau ir daugiau žmonių čia Lietuvoje domina apie to aštrumo, na? Taip, taip. Nori valgyti aštrų ir sakė, tada šitas patiekalas iš tikrųjų patiks visiems, tik reikia domėtis ir surasti tada chipotle. Chipotle. Aš įdėsiu dar vienas, kad bus tikrai. Kad man dar patiktų. Kad visiems man patiktų. Gerai. Tada, kai mes jau turim visą tas, tiesiog reikia... Dabar dedam trinti, taip? Trinti, taip. Gerai. Dedam čia. Kaip visada. Mhm. Labai gerai. A ver, ir darom taip. Užteks. Gerai, super. Turim čia. Turim mūsų padažiuko. Tai keliaujame prie antros dalies ir kepsime svogūnus. Teisingai. Gerai. Reikia kepinti svogūnai čia, tada dedam paprasto keptuvio ir aliejus, nu, truputį. Paprastas saulėgražio aliejus, ne? Paprastas saulėgražio aliejus, galima, nu, priklauso irgi porų šaukštelių, taip. Gerai. Nu, nedaug, tai užtektų. Tinka bet koks. Bet koks. Gerai. Tikrai, čia nieko nėra labai svarbu. O koks jūsų mėgstamiausias patiekalas meksikietis? Mano mėgstamiausias patiekalas, kaip aš tą sakau, yra būtent tas molį. Kaip sako, tas padajas, kur mes dadam su ryžiais ir vištienos. Taip. Ir kaip sako, yra 25-30 skirtingių ingredientų. Bet nepaprasta gaminti, aišku. O Lietuvoje galima pasigaminti, ar ne? Sakyčiau, kad būtų truputį sunku daryti. Taip. Tikrai tas molė, bet
Jeigu galėtum surasti tų ingredientų, gal žmonės drįstų daryti, aš ne. Aš, gerai. Bet man tai mano skaniausias patiekalas per Meksiko. Gerai. Tai žodžiu, meksikietišką virtuvę mums svarbiausia yra duoti kuo daugiau skonio. Teisingai, meksikietiška maistas yra tai gauti kuo daugiau skonio tikrai. Vienas pagrindinis ingredientas irgi mūsų virtuvė yra svogūnai, viskas turi, visur turi būti svogūnai. Super. Irgi, kadangi Meksiko ten mes turim labai, sakyčiau, garas oras visus metus, taip. Visada turim produktas, nu, žviedžių produktą. Visada sezonas. Ir visada turim, nu, pavyzdžių, kalendrą irgi labai naudojam. Pomidori irgi, aišku, yra labai svarbus, avokadai. Mūsų pagrindinės maistas yra, kalbant apie kaip yra mūsų įpročių valgė. Irgi sakysiu, kad pusryčiai yra labai stiprus. Taip. Kiaušinai, vešireles, visokių dalykų. Pietus metus mes la pakankamai vėliai valgom, kokią antrą, trečią valandą. Taip. Na, irgi yra, nu, truputį stiprus. O vakarienė bandom, nu, kad nebūtų tokia labai sunki, sudėtinga, na. Bet vis tiek būna, kad žmonės valgo tas kesadilla labai. No, tas vis tiek. Tortillas, visokio sūrio. Ir labai svarbu dalyką, min mūsų hispano, yra padajų. Mes darom visokių padajų. Kaip sako, mes turim labai vairų čilio ir gaunasi labai skirtingų skonio. Meksiko irgi yra lietuviškas bendruomenė. Taip. Va? Geras. Jau sakysiu, ar daug lietuvių yra? Nemažai lietuviai gyvena čia jau ir ten ir Meksiko. Mhm. Ir jie turi savo bendruomenį ir viskas. Gerai, mūsų svogūnas jau yra labai gerai. Tada ateina laikas dėti čia mūsų padajas. Darom tai, nes po to, jeigu yra labai prie labai. Ir dabar dar šiek tiek patroškinsim? Taip, reikia čia patroškinti truputį. Taip. Ir čia bus mūsų pagrindas toks. Čia bus pagrindinis padajas, kaip sako dabar. Galima čia pridėti irgi pomidorų padažas, sakysiu, nu, irgi, gal jeigu majas šaukštas, sakysiu, kokio tris. Tris, gerai. Majų šaukščių pomidorų padažas. Ir kiek laiko čia maždaug tas turėtų vykti? Čia reikia, nu, kai pradės virinti. Taip. Sakyčiau, kokio 10-15 minučių. 10-15. Ir po to, kai mūsų vištiena jau bus paruošta, 10 vištienos. Viską sumaišysim ir valgysim. Super, tai čia toks greitas patiekalas visai. Labai greitas, sakau, labai greitas, paprastas. Meksikai, man atrodo, Meksikai tai yra viena iš stipriausių tokių kultūrinių reiškinių, gatvės maistas, ar ne? Mes turbūt daugiau netgi žinom tokių gatvės patiekalų, kurie yra ruošiami, negu kad žinom tos tokios gilesnės virtuvės. Teisingai. Tai patys populiariausiai tai turbūt būtų kesadilijos. Taip, kesadilijos yra labai paprastas ir sako tada, kadangi mūsų patiekalus, sakysiu, iš tikrųjų, no, tos, kur yra labai populiarus, nėra labai sudėtingo gaminti. Taip. Ir mes valgom labai paprastai su tortilla, kaip su taco. Gaunasi, kad, kaip sakai, gatvė yra daug vietų, kur galim valgyti. Iš tikrųjų, mes turim didelę tradiciją valgyti gatvėse. Taip. Na? Ir žmonės buvo, yra tokia situacija, kartais žmonės, pavyzdžiui, prarado darbas, nežino ką daryti, bet moka gaminti skaniai. Išeina į gatvę, dada savo vietą, pradeda gaminti valgyti skaniai ir žmonės ateina į valgo ten gatvės. Dėl to yra tik daug vietų ten Meksiko, kur iš tikrųjų galima surasti labai skanus maistas ir
Ir mums patinka ta tokia kultūra. Gerai, tai aš dabar pasakysiu, kaip lietuviai mato Meksiką, kokią mes matom jos kultūrą. Tai mes dažniausiai galvojame apie tuos visus bačiatas, salsas, šokius, galvojam apie mariečių, galvojam apie, nežinau, gal gėrimus kokius, tekilą. Ir aišku, apie skanų maistą, bet čia yra mūsų požiūris. O kaip jūs, pavyzdžiui, įsivaizduojat, vat prisimenat Meksiką, kas jūsų akise yra? Aha. Nu, iš tikrųjų taip, kad žmonės mato iš mūsų Meksiko, iš tikrųjų taip ir yra. Tekila patinka. Mes mums labai patinka žvesti. Ir mūsų kultūra ir, kaip sako, labai žvesti, fiestas visur nori. Ir aišku, jeigu yra fiesta, reikia šokti. Taip. Ir iš tikrųjų, taip, pas mūsų irgi yra labai populiarų, tas bachata, salsa. Ana, tada mes prie tos kultūros. Meksiko yra labai didelis šalis. Ir priklauso regionai irgi yra skirtingių šokio, ne? Pavyzdžiui. Taip. Jau šiaurės Meksika yra visokio kita muzika, jeina, žmonės su tos sombreros, ane, escribele ir viskas. No, yra tas kita kultūra. Pietų ir ten jau yra karštas ir žmonės turi kitų ir escribelių skirtingių ir visokio. Bet sakyčiau, kad jau nacionalinės muzikas yra tai mariachi. Taip. Te kur visi žino, mato ir netgi, nežino, filmai kur nors. Taip, to sombrero, eina su savos kostumės, gitarra. Maistas irgi labai skyrės. O čia dabar yra šiaurės, pietų? Čia sakysiu, kad centrinė Meksika. Centrinė, gerai. Meksiko miestas yra centre ir čia yra, sakysim, ta centru. Bet, pavyzdžiui, ten majo kultūra. Pietų kraštus ten, irgi turi savo ypatingių patiekalų ir viso, tada labai, labai įvairių dalykų. Bet tikrai sakyčiau, kad mariachis tikrai yra vienas tikrai, nu, meksikietiškas dalykas. Yra labai įdomų dalykas ir daug kas žino, yra tas imtynės. Taip. Ana? Labai populiarų, irgi žmonės netgi vajo į Meksiko jūrėti, kas vyksta su tu imtynų, žmonės su kaukiam ir visokių personažių, ane? Taip. Ir yra labai, labai, labai populiarų, labai jokinga, sakyčiau, ane? Yra biški, no, čia kaip sportas, teatras irgi, drama tokio. Taip. Bet labai, labai, labai įdomu, iš tikrųjų tam yra labai. Žodžiu, pavakarieniaujat ir tada einat žiūrėt imtynių ar atvirkščiai? Imtynės vyksta tik savaitgaliais. Taip. Nu, tada ir irgi būna ir gerų, ir prastų. Aha, taip. Nu, tada tas geras, ane, bilietai irgi, nu, biški brangesnės, ir ne visi turi tos galimybės, bet gali surasti kažkokią vietą, kur bus tos, kaip pradinukiai. Taip. Ai, čikos, man atrodo, kaip mūsų vištiena jau paruošta. Gerai, žiūrim. Turim dabar jau paruoštą padažą. Ir išvirusią vištienos krūtinėlę. Vištieną krūtinėlę jau turim čia. Galima į su pirštais rankom galima plyšyti mūsų vištieną, ne? Tai žodžiu, reikia tiesiog gerai viską atskirti, kad gautumėm tokią plėšinę. Teisingai. Tada, kaip sako, čia, nu, po truputį darom taip. Bet jau galime pridėti mūsų patiekalą tada. Gerai, padėkime. Tada jau čia galime dėti patiekalą taip, ne? Tada taip, jau mes, nu, truputį nereikia labai daug, vis tiek, kai bus čia, irgi dirbsim truputį su šitas. Ugnį, kad nebūtų labai stipru, tik tai sujungti viską. Taip, sujungti viskas. Gerai. Dedam viskas čia. Ir tiesiog sumaišom. Aš mėgstu, kad nebūtų taip labai, labai drėgna. Na, man taip, kaip ir mes padarom, man labai patinka taip. Gerai. Mes po to vis tiek dėsim į mūsų tortiją. Taip. Ir tada, kad nenubėgtų visas tas sultinys ir viskas, man patinka, kad nebūtų labai, labai, sakysim, drėgna, ne?
toks turi būti aukso viduriukas, ar ne? Taip, nei per drėgną, nei per sausą. Tai gerai, bet viskas čia kol kas labai gerai atrodo. Taip, vis čia jau yra padarytas. Galima palaukti čia dar truputį, kokio 5-10 minučių. Vienintelis dalykas dar blogiau reikės yra valgyti. Valgyti. Turime ne. Čia yra skirtingio būdų valgyti, aišku. Taip. Ana? Galima tiesiog į lėkštę pridėti ir valgyti. Ana? Taip, taip. Visada valgom, kaip sako, su tortilijom, ana? Taip, turim. Arba labai populiarų Meksikai yra taip. Daryti kaip turi paimsim tortiją, dėsim kaip norim. Mhm. Ir tiesiog darom kaip taco, sukam truputį ir tiesiog valgom. Gerai. Darysim kaip Meksikoje daugiau iš manų valgo tokia. Gerai. Darysim kaip su ta tortilija ant viršaus. Gerai, taip ir darykim. Tada mes parodysim, kaip reikia valgyti. Kaip reikia ir valgyti. Taip darom visada Meksiko irgi. Mes turim netgi tas dalykas vadinasi komal. Komal? Yra komal, yra tos kaip keptuvė, bet tik... Tokia plokštė, kaip grilio tokia, ne? Tiesiog plokštė. Ir mes naudojam tik... Šildimui. Ir darydamas tortilius. Matosi, kad per teliką ir visą, kad moterys paima tą kukurūzų tešlą ir tiesiog rankom daro. Daro tas rutuliukas, dedam tas komal, vieną pusę, kitas pusės ir viskas darom pats mūsų tortillas. Čia Lietuvoj galima jau įsigyti tortillas visur. Taip. Ir čia nėra labai sudėtinga. Tai žodžiu, taip keičiam, kad tolygiai viskas sušiltų, ar ne? Aha, taisink. Gerai. O dabar, kai jau viskas bus čia paruošta su mūsų tortillas, šitas tortillas labai greitė. Dedam čia tinga. Kaip nori. Taip. Matosi, kad vis tiek yra sultinga. Labai. Labai gerai atrodo. Ir mes dedam irgi grietinę. Taip. Dedam grietinės, kaip nori, nemažai. Ir dedam irgi avokadas. Gerai. Ir jūrėk, ir uždarėm taip. Taip. Ir turim čia jau vienas. Paimam, darom antras, gal dedam daugiau mėsos, kad bus skanu. Taip. Na, čia vis tiek turim daug, nepagailėsim dėti tingą čia. Na? Labai gerai. Dedam čia grietinę. Ir avokadas. Taip gerai. Na? Labai gerai. Ir dedam čia jau turim kitas. Ir voilà. Super. Turim čia mūsų patiekalas. Super. Meksikietiškas. Tinga. Tinga. Laukiu jau valgyt. Ir labai noriu padėkoti, kad atėjot ir parodėt ir supažindinot, kad meksikietiška virtuvė yra tokia nuostabi ir įvairi ir nebūtinai aštri. Taip. Taip. Tai keliaujam ragauti ir ačiū. Gerai. Ačiū jums ir tikiuosi, kad pagaminsim namuose. Taip. Ir tikiuosi, kad patiks. Taip. Ačiū. Ir viens, du, tres. Skanaus. Tikiuosi, kad tu nesakysi. Ne, nesakysiu.